Vaidas nukeliavo atrakint vartų. Atvažiavom į medžioklę. Ilgai derinom, nes mano grafikėlis įtemptas. Bet galiausiai susiderinom po vandeninę medžioklę. Važiuojam, ne? Ok, važiuojam. Taip, taip, taip. Šipsokis. Jo, turim daug įrangos. Viskas suruošta, sukrauta. Ir pabandysim susimedžiot vakarieniai. Kokią žuvelę. Esam čianais Trakuose, prie Trakų rajono. Nes tų valstybinių ežerų, kuriuose galima medžioti, nėra daug. Vaidas daugiau šitą dalyką čekino. Labą dieną. Kiek yra valstybinių dabar ežerų, kur galima medžioti? 7. 7? To galim patikrinti, jo, man rodo 7. Jis man atrodo, daugiau anksčiau buvo, ar ne? Ar aš klystu? Daugiau, daug daugiau. Tai dabar panaikino? Daug sumažino. Tai žinai, valdininkai. Ne. Viską mažinti. Buvau pasidaręs kaip tik skričiuotą, jeigu kas būtų priliekęs, ką man neknistų smegenų, kad negalima medžioti. Jo, nusipirkom bilietukus. Tu man, pala, nepermetė dar bilieto, ne? Tau į... Atsiuntė į paštą. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, atsiprašau, ar ne, yra 9. 9 valstybiniai žiūrai, kur galima medžioti. Akmena, Laušas, Asvėj, Didžiulis, Drukšiai, Galonis, Skaistis, atvažiavęs čia. Skaistis, Vištytis ir Elektrino tvenkinys. Tiek nežiūrėjau. Jo, tai principė, per terminalą arba per šitą? Alis. Alis LT. Išsipirki, kiek tau reikia. Žvejo medžiotojo biletą. Jis standartinis žvejo mėgėjo biletas. Jo, jo. Na mes, pala, ir trumpiausias įrastas. Dviem parom, ne? Dviem dienom. Na ir viskas. Kadangi ežeriukas biški toliau, tai mes neturim. Važiuok čia dešimt. Galimybės kasdien atvažiuoti, tada gal būtų ir apsimokėtų ilgesniam laikotarpiu pirkti biletą. Dabar užteks dviem dienom. Bet ir tai čia mes tikrai šiai dienai toliau aš grįžtu į statybas. Va, čia mūsų netikės. Ui, ui, ui. Prie kūpros nesulaužyt. Ne, sakė kūprą naudokis, svarbu nesudaužyk. Tai tą ir darysim. Nice. Tai nesvarbu, kur čia bai. Bet jo, skaidrus, skaidrus. Normaliai. Tai ką, tu storas, to net nereikia kostiumo ar taip pulduriuosi paviršiai. Nu, ar laužavėte, viskas tarkingai. Šašlikinė net nereikės mums dėti su bagaliuku. Nu, jo, aš anglių turiu. Nėriu. O, čia jo, čia visai fainai. Tai kad čia nėra skirtumo, realiai. O daugiau... Čia gal tik vėjo nėra, nes vėjas iš ten, žinai. Čia vėjo nėra. O jų tų veikti žiūrėjau, tai vienam krantį sumedžiuoja karpį daugiausiai. Karpį? Yra įmestas vidosas praeitų metų. Okei. Fainas, fainas ežeriukas. A, toksai. Gerai, kad ne, kad vėjuota biškelį, žinai, tas... Ta mirga marga. Nu va, ir aš tarp tų lygčių. Čia šiaip ganėtinai nėra gilu, žinai, iš lėto. Seklėja. Seklėja, gilėja. Jo. Nu va, ten va, nu va, mano, Biohatas. Mylimas. Vaidas naują nusipirko kostiumėlį. Sakė, na, suplėšė. Aš tik tais paprašiau, kad Vaidas man dar paimtų naujus lastus. Nes mano lastai yra Lituanikoje. Jo, aš Lituaniką įsidėjau lasą, nors jų niekad ir taip nereikėjo, nes, nu, nėra ten tokio plaukiamo vandenyne. Bet ir visą tai įsidėjau. Tai dabar aš kaip ir neturiu lasto, neturiu kaukės, neturiu vamzduko, tai teko senesnius imti savo, arba dar Vaidas čia kažką man paėmė. O, kukanas. Žuvus, nice. Ant šito veri žuvi, tai ką pagauni. Nes jis tiek sumedžioja žuvi, neplaukia į krantą, iš karto jas čia išmesti.
prisikabini ją prie savo balionėlio. Pasvaido tai visą valtelį. Tai pavadinau Lituanika 2. Lituanika 2, gerai. Nu, tai čia tu su jai išplaukė ir jinai visą laiką paviršį plūduriuoja. O tu nardai. Tai šitas būna ir tuo pačiu ženklas kitoms transporto priemonėms, kateriams ir panašiai. Kad naras yra vandenyje ir kad neužplauk nuo tavęs. Tai čia toksai įspėjimasis būna. Svarbus dalykas, labai dalykas. Realiai be jo, taip pat irgi galima gauti baudą ir nu, nesilaikai pilnai medžioklės taisyklių. Turi turėti su savim peilį. Ar žinai, ką aš prisimenu, pertrauksiu. Nu, varyk. Su gumelės, kai jis nutraukės. Ta prasme... Amortizatorių. Jo, amortizatorių. Tai reiks surišti, duokti man. O tu turi amortizatorių? Ne, aš be amortikos. Aš irgi be amortiko dabar. Bet gerai yra, nėra per trumpą, per ilgą. Biški per ilgas. Jis mane tai toks, žinai, reiks pervinioti ir jisai kaip tik. Okei. Okay. Šakės ungurių negaudysim, nes šakės unguriam tik tai. Jo, šakės tik unguriam. Anksčiau buvo leidžiama, o paskui jau kuris laikas draudžiama medžioti visą žuvį su šakėm. Išskyrus ungurius. Viskas yra medžiojama vien šakiu. Turi vieną strėlę. Bet va tiek, kaip kokybiškai pagamintas šiuolaikinės prekės. Ne šiuolaikinės prekės. Nu. Nu ką? Neriam. Neriam. Nežvynu.
Nu ką, medžioklė baigėsi. Aišku, kai visą laiką reikia prisidirbti. Nu, būna. Egzemplioriai. Opa. Nu, čia jau visai vaidelio lydekaitė. Ant ribos nuo legalios, nelegalios. Kaip ir linelis. Bet šitas tai jau tvarkingas. Čia, žinau, 10 cevų mano. 10, 20, 30. Jo, tam cevų lynas. Gražus. Ką? Gerai. Daktaras šaukia. Na, nuplovai su vandeniu, einam, biškį su vandeniu. Einam. Kažką traukiu. A, pukliukas. Ne, šerys. Šerys? Ne, ne, koja. Vienas šerys koja, labai, labai panašiai skamba. Viskas. Čia jau baigė kepti. Mėsitį irgi. Visai neblogo. Aišku, prieskonių nėra, taip kaip aš ir mėgstu. Bon apetito. Viškiai vėluoja. Malonu. Sveiki. Paveiksluosimės. Trapuoti, valtelė. Reikia iš mūsų kažką? Popierių? Dar kažko? Ne. Nieko? Ne. Ok. Jo. Viskas. Ne. Gale. Aš mačiau video. Jo. Čia turėtų taip stovėti Lietuanika gražiai. Taip kaip ir palikta. Kaip Miami. Kaip čia su juo reikia? Nu super. Be judesio matau visiškai. Majamio kvapo. Jo, Majamio kvapo. Ne, ja klubą pradžiai, vasarą. O paskui, o jo, jo, paskui po filmo į muziejų. Jo. Jis kažką Andrius sakė, kad į muziejų kažkur paskui. Jo, bet ne iš karto. Jo, jo, po filmo, po filmo. Čia šitie diržai. Jo, jo, čia žinok, taip ir sviruojat. Ne, čia. Pradžiai baisokai atrodė. Baisokai atrodo, jo, jo. Bet matai, šakės ilgos. Realiai, iki čia matai. Šakės ilgos. Jo, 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 jo. Galėsi kilimuko įsidėsti ar girdinam, ne? Kilimuko. Iški kilimuko, ką? Smėrio gal dar iš Miami.
Ne, čia žinai, valai dugną visą laiką, užbrauki, užkabini. Gerai, išsilaikė. Eina savo. Geras. Beje, aš jūsų vardus dar rašysiu Lituanikos. Viskas po senoviai, su šitu varysim rudis nuo denio. Tai va, viduj tiek buvo skyšio, du buvo įdėjęs pakelius, pilnutėlis. Vienas buvo filtrus skyriui, irgi buvo pririnkęs vandens. Tokie patys du buvo dar ir pas mane kabinoj. Čia truputį su rūbu. Brolio daiktų, tėvų daiktų iš Majamio. Irgi pririnkę vandens, tai visai neblogai. Kaip čia vadinasi? Damped absorb moisture absorber. Tai šitas vanduo būtų čianais rūgęs ir būtų pelėsis įsimetęs vis tiek 5 savaitės konteinerį sandariam, tai čia būtų daug dalykų apipelyje. Dabar viskas po senoviai. Namuose. Nu va, tai jūsų vardai gerai išliko visai. Jo, šiaip neblogai. Sūrus vanduo nepanaikino, tai turiu dar plotų neišnaudotų. Čia visą juostą. Paskui čia visą šonas. Tai dar čia gali, aš manau, koks apie apie tūkstantį vardų. Ant denio turbūt nereikės rašyti, o šitą zoną palieku švarę. Dar visą laiką yra ir stogo zona. Tai kadangi per mano plaukimą, tai daug kas jūsų dar prisidėjo ir aš neturėjau tiesiog galimybės surašyti jūsų vardų čianais, tai planuoju iki Liepos 1 tą padaryti ir manau Liepos 1, kas bus šeštadienis, dar pasitikslinsiu ir įsileisti Lituaniką į Kauno Marias ir va tokį kažkokį lengvą mytą su jumis, su savo sveikėjais padaryti Kauno jo klube tokį Lituanikos grįžimą į Kauno miestą.
Tai dabar iki to laiko man reikės ją išsivalyti, nusipoliruoti truputį, nusivaškuoti, tokie bus techniniai dalykėliai, išsikrauti viską ir pabaigti rašyti jūsų vardus. Tadam, nu štai, jau darbai įsibėgėja. Tai bičiuliai pagelbėjo su išlyginamuoju sluoksniu, kas yra šita terasa. Mato, čia nais vos 10 cm nuo žemės, o čia nais 50 cm. Tai toks vanuolidis, atsiprašau, skaminu. Jo, toks nuolydis, tai turėjom darbelio truputį išsilyginti, įsimatuoti su lazeriu, kad viskas būtų tiesu ir turėtume pagrindą ant ko statyti. Kadangi pontonai sveria nemažai, apie 50 kg vienas vienetas, kem 5 man atrodo. Tai pradžiui mes su juo susidėsime vieną juostą, susijungsime kylį ir tada versime. Tokio kaip dešrainė, kaip sushi vieną apversim ir tada jau ant viršaus montuosis aliuminio rėmas. Tai mes tam ir plokštės dabar išsitiesim, nes jeigu be plokščių neišeina pontono lygį sudėti įkrenta tarp tarpelių. Tai žodžiu, tokios visokios reikalingos papildomos medžiagos, kur reikėjo susidėti ir negavom aikštelės lygios. Na bet manau visai neblogai čia prasisukom. Medžių bitės labai gera širdiškai sutiko duoti visą medieną šitam projektu, tai bus ir karkasas, bus ir apdaila, bus ir terasinės lentos jau ant pačio namuko, pačiame namuke. Tai didelis ačiū. Jo, su Dainium sulakstėm paletės pasiėmėm, nes supratom, kad kai stiprus lietus, tai viską čia plauna po apačią, vis tiek yra tentas, tai jau tenais kampe matosi subėgė nemažai purvo. Na, bet šitą įsisprendėm su palėtėm, tai kaip ir niekas nešlampa. Ir jo, principe viskas bus irgi trys juostas pontonų. Vieno pontono keliamoji galia yra 450 kg. Ten jo vieno galima tiek sukrauti. Ir jisai pilnai yra užpildytas su polisteroliu, jei neklystu. Tai jisai tuo pačiu ir nėra šalčio tiltas, jisai yra šiltesnis ir neturi, mažiau deformacijų turi nuo karščio šalčio, tai žodžiu, bonusai. Kadangi aliuminį reikės paviršių virinti, tai atsivedėm elektrą, turim trifazį, turim paprastą 220, nes mūsų suvirintojai, vykintojai reikės reikės trifazio virint aliuminio profilius, kurie bus maždaug truputį vėliau atkeliaus. Na ir dabar laukiam Vyčio. Vyčio komisarai pasisiūlė saugoti šitą objektą. Tai įrengs kameras, sensorius ir panašiai. Nu, kad būtų saugiau mums patiems. Čianais man pagelbės vis tiek nemažai vyrukų ties šito projektu. Tai kad kiekvienas saugiai jaustųsi dėl savęs ir tarpasme, dėl savo įrangos, su kuria čianais ir dirbs. Tai tu turėtų jį atlėkti, aš juos priimsiu ir tada pasidėlinsim dalykų. Gerai, kad ėmėm tokią didelę palapinę, angarą, 15-20, nes matosi, kiek užims vien aikštelė, paskui aplinkui visi agregatai, paskui čia daugiau medžiagų pradės plaukti, tai tas plotas greitai užsipildys. Dabar ko reikia, tai stalų susirūpinti, visokių čiainikų, mikrobanginių, kad hebrytė turėtų ką pasidaryti arbatos, kavos ir sumuštinių pasišildyti. Pizzą įsikepti. Sveiki. Nu, hebrytė spėjo atlėkti. Sėdėjo. Privežim, kad ir saugoti. Nu, čia su ekipažais. Taip, stipriai. Nu, tai kai jau bus, tada nuo gatvės. Tai aš dabar užkliuosiu nuo gatvės. Ne, nuo gatvės dabar viską apsižiūrim, jo.
Viskas, vyrukai išliekė. Sudėjom ant truputį čia sistemų. Ir kol kas tiek. Dar paskui pasirūpinsim lauko kameromis. Važiuoju į teritoriją, tu turėtų kramo atvežti truputį įrankių. Vakar užsiregistravau nuomai, nes pasižiūrėjom su Rimvidu savo pagrindiniu statybininku, kuris buvo praeitam vloge. Tai įsivertinom, kad truputį trūks mums kai kurių įrankių tokių specifinių ir nėra būtina pirktis mums jų. Geriau įsinuomoti, kad tiesiog paprasčiau. Tai dabar atvažiuoju 9 valandą. Varu iki teritorijos, atidarysiu vartus, atvežu truputį įrankių, nes vėl tai specifiniai įrankiai skirtingais etapais mums bus reikalinga statybose, tai dabar vienus atvežu, paskui kitus atvežu. Ir tiek, ir ką, pontonai prasidėjo susirinkimas jų. Aišku, yra tų dalykų kaip deformacija dėl karščio, o palapinėje tentė tam angare pakankamai karšta būna, tai irgi ten reikia sekti tuos įsiplėtimus ir susitraukimus, nu, bet šiandien Vyga neblogai išstudijavo. Jis yra pagrindinis asmuo šito surinkimo, gelbėtojas. Tai kaip ir viskas, manau, bus ok. Tai vienas iš įrankių, ką nuomuojamės ir kas va, mums yra būtina, tai fenas, tas statybinis, kuris truputį orą cirkuliuotų mūsų tam angare ir mes neiškeptume tenais. Žodžiu, nulėksim, pažiūrėsim, ką atvežė. O. Sveikas, Rokai. Sveikas, gyvas, Aurimai. Sveikas. Jau kaip ir privažiavom, dabar čia prie to įvažiavimo. Ok, tai aš 10 minutes. Ok, jokių problemų, lūkstinės. Ir būnu vietoj, aš jau pakely. Ok. Jo, gerai, tada iki. Tarkoj, viso. Vyrukai atjuda. A, jau hebrytė čia. Bonjour. Sveiki, gyvė. Malonu. Rokas. Rokas. Nesitikėjau, kad bus? Paskambinu priduoti teritoriją. Atidaryti teritoriją. Jo, jo. Tu pirmiau paskambinu? Jo, jo, aš jau atidariau. Tai čia ir konstruosit visą? Jo, čia ir konstruosim, tada biškį užtruksim. Nu, jūs įsivaizduoju. Tai dabar dar čia nėra, žinai, karšta, bet va tuoj sulūti, čia įkepins gerai. Tai va galvo, reikia feno, dar kažko. Bet tai per 3 mėnesius. Nu, mes galvom iki rugsėjo galvo. Nu, kaip visos statybos ties kitais metais maždaug. Ne, ne, nėra laiko tiek. Čia pušinsim tol, kol... Kitais metais kita kelionė, nėra tiek laiko. Dabar tikrai reikėjo trifazio jums šito kamerą. Ne, jis įrašė 2-3. Šiaip mes turim ir trifazį. Nes tu nuorodą įmeti į trifazį, bet aš iš ryto sakom, kad gal įmetam ir dar vienfazį dėl visą kvotą. Šitą, ai, apie laidą tu kalbėjai? Jo, apie laidą tai trifazį reikėjo. Tai turim ir tą. Tai bet šitą irgi. Jokių problemų. Pats. Gerai, ką nebegaišinam jūsų. Gerai, malonu. Tada ant ryšio. Skambykite, jeigu ką, sėkmės darbose. Jo, ačiū. Jo, drąsiai, skambyt, kai tik kažko reikia. Pasistam fenus, tai tas truputį per daug triukšmingas. Tai apsikeisim šitą į dar papildomai vieną šitą. Tai tikėtina, kad kabinsim ant vieno šono ir kito šono. Čia taip būtų biškiai gaiviau ir cirkuliuotų oras.
Nu žmogus ir blys. Neblogai? Gražiai sirgu. Nu. Grįžo stybėte atlėkėjau, toliau pontonai surenkami, tuo prasidės ir virinimai, tai dar kitą savaitę atkeliaus metalų, tai žodžiu, juda reikalai. Hei, hei, hei. Viskas sutvarkyta. Judame toliau. Hei! Sveiki atvykę, keliautojai. Keliautojai. What's up? Ką, varėsim barbetaut? Jo. Tai paskutinę saskaitėlę apmoku ir galim lėkti. Ok. Šiandien bus vakare žaidimas? Jo, šiandien keletą stalų rezervuotą, šaiką žaidžia privačius žaidimus. Mhm. Ten apšvietimas darė, jeigu nori kur. Viskas gerai. Kartu lakstai visą jį? Jo, buvau dabar audime. Pasirašėm ten startėlę. Nu, interjeras baigtas, matau, ne? Kas? Interjeras baigtas. Ne, bet dar bus keletas patobulinimo. Tam aukštė lentynos, toletė. Bet šiaip bendrai padėmus, tas dizainas išliks daug maž toksai, koks yra, žinai. Mhm, kauliukai. Jo, miniatūrų pildosi, viską reikės dar lentynų, žinai, papildomai kažkur padaryti, nes nebetalpa. Gal šitas sienas nenori, ne? Drožti. Blemba, čia yra mintis, galbūt čia gada, žinai, tokią lentynėlę, o čia norim tokio logo, žinai, D20 kauliuko, tą, kurį naudojam, žinai, gal su tokiu lentu apšviesta, bent toksai buvo pirminis tas pamastymas. Kai bus galiausiai, nežinau, žiūrėsim. Čia, kai aš buvau Ispanijai su taim, kai... Išvažiavom 10 dienų ir manęs kamera pasigedo, tai va įsityčiojo. Jo, bet mes biškį daugiau negu 10 dienų pabuvom. Beveik 40. Paieškai jau buvo paskelbę. O, bibi saldainį. Jo, čia būtinai hausą dalinom šitos. Dabar keliavom atgal iki Lituanikos. Nes tada paskutinį kartą ir buvom tada, kai atvežėm Lituaniko. Dabar reikia ją visą iškraustyti, tai vienodas pagelbės. Ir jo, reikia išsikraustyti visus daiktus, nes, sakau, yra ir šeimos daiktų, Vytauto daiktų, mūsų fotografo. Daug kas sudėjo į valtį. Nes, nu, kam skraidintis, jei gali valtį susidėti ir pasiklugdyti. Aišku, ilgiau užtrunka, bet tas nekainuoja. Tai dabar reikia viską išsikrauti. Ar spėsim įsivalyti? Turbūt, kad ne. Tai tiesiog išsikrovimo etapas dabar bus. Vešiu pas senelį. Susidėtos visus daiktus, nes man jau būtų nebetelpa. Pas senelį dėsim daiktus. Ir tada jau sekančio etapu jie visą išsivalyti, išsilaižyti. Ir tada liepos pirmą įsilytinėsim į marės. Ir bus toks lengvas sutikimas Lituanikos Kauno jachtklube. Tiek planų pasižiūrėti. O. Pagarba jaunimui. Sveiki. Sveiki. Ilsitės? Nelabai. Ne. Tvarkausi, skaičiuoju. Gerai. Tvarkoj, mes irgi tada kimom į darbą šią. Nenuobadžiaujam ir jo, kropštinėjimės.
Nu ką, iškraudinėjom, po truputį mažinom viską, viskas tuštėja, o bagažinė pilnėja, reikėjo biškį pasiskolinti volveką, tai va, pilnutėlė, kiek valteliai buvo, eina savo, kosmosas, dar čia daiktų, na, aišku, kaip sakau, biškį čia ir buvo šeimynos daiktų, bet nemaža dalis maniškė. Visokie gėlintuvai, atsarginiai varikliai, šito mano elektrinio gėlintuvo, pompos, virvės, medicina, parašiutai, dar įrangos visokiausios, plunksnos, nardymo, stovai, meškerės, NN dalykų, valymo dalykų, elektrakabeliai, jungtis, fiškės, viskas. Tai ten jau kaip ir išsituštinom tą skirelį. Nu, aišku, aš jį valtelę kaupiau pusę metų, vos ne, po biškį dėjau. Va, mano pagalvėlė, pažiūrėkit. Čia mano mėgojimo pusė. Aš jungsiu. Čia mėgojimo pusė. Čia normali pusė, kuri buvo visą laiką. Tai čia irgi biškį pelėsiu yra įsimetę. Čia mano mėgojimo. Biškį prakaito. Nu jo, lengvas skirtumas. Praktiškai nauja. Dormėjau. Aš šiaip dripti dormėjau pagalbė čia nais. Jo. Batukai irgi naujas kupai. Batukai. Dregmės gal irgi kažkaip tai nesugeria, ar žgaruoja? Ne, viską jie sugeria. Viskas čia sugeria dregmę. Nu, mano batukai. Jo, padas tai kaip naujas, bet viršus nuo to dirželių, kurie buvo dirželį gan aštrus ir visą laiką tu turėjau prisispausti ir tai, kad valdyti, valti, tai automatiškai ir bato paviršis toksai susidrožė 5-11, bet gerai atlaikė visą kelionę. Taip, lendam į vidų. Apsikraustėm mano vairo skyrius. Tai dar čia yra daug dalykų, reikia jų išsikrauti. O dabar čia nais dar reikia šitas tašės išsiimti. Tai čia viskas yra ant lipuvkių, viskas priklausdavo prie šitos dangos ir labai gerai, bet dabar taip atskirai nekraustysim viską. Atsikabinu, kraunam tiesiai į mašiną ir vežam. Nostalgija. Tai vandenynė. Žiauri geras. Namai. Tai dabar planas yra ją pilnai iškraustyti. Net tiek, kiek buvo daiktų. Kai tada treniravausi Kauno Mariose, nes tada buvo, principe, visos atsarginės dalys jau buvo valtyje, tai jau svorį sudarė, tai o dabar apskritai viską iškraustysiu, tai tik tais pasiliksiu minimalį kažkokių daiktų savo, tai kaip kažkokį, nežinau, farmepų, kažkokią varbatą pasidaryti, dar kažką, bet tokį mažus porą skirelių tiesiog tiek, kad va išplaukti į Marias ir viskas, bet visa kita atsarginės įrangas, viską. Nu, tik tai savo biotualetą gal pasiliksiu, jeigu prispirtų Mariose. O visą kitą ištuštinu, tai valtelė bus dar net lengvesnė, su kuria aš treniravausi. Nes paskui po treniruočio, kai užkrovim viso maisto, tai dar pasunkėjo valtis. Dabar, sakykime, jau bus jis savo greičiausiame spydė, nes valtis bus lengvesnė ir turėtų teoriškai lengviau irkluotis. Tai va, bet dabar reikia viską iškraustyti, išvalyti, paruošti. Ir bus ramu man. O paskui jau prieš jūrų muziejų, tai dar ir antifulingą naują sluoksnį dugną nudažysiu. Dar kartą padarysim vieną poliaraciją. Žodžiu, išblizginsim ir tada jau atiduosim muziejų. Ne atiduosim, duosim. Skirtingos sąvokos. Ok.
viskas ištuštinau, dar reikės grįžti, tada dasipaikti valymo darbus, dabar bent jau daiktus galėsiu rušiuoti ir dėliot. Ir kai mes buvom Ispanijai, prieš man išplaukiant, aš įsidėjau savo tokį siuntinuką, kur sakiau, kad persiplukdinsiu ir paskui grįš man į Lietuvą. Tai šitas daiktelis, aš su juo perplaukiu Atlantą ir jis paskui dar atgal perplaukia Atlantą kartu jau su valtimi kontinerinėme laive. Tai visi klausinėjo, kas čia yra. Tuo aprodysiu. Tadam! Čia kaip buvo anksčiau įsivaizduojamas, koks yra pasaulio žemėlapis, tai aš jį nusipirkau, čia mes buvome Kolumbo karavelio muziejui. Ir mano vienintelė idėja buvo, ar jisai nesupelys, kai aš jį transportuosiu, kai plaudinsiuosi kartu, bet truputį yra pelėsio kvapo, bet į patį žemėlapį neįsimetė nieko. Tai kaip ir viskas čiki. Tai bus man, aišku, dabar namuose nelabai turės kur pasikabinti, bet į ateitį žiūrint, tai bus pas mane. Tai čia man pačiam dovana savo. Viskas, man daugiau nieko nereikia. Tik tai žemėlapį. Jo. Nu viskas. Užpildėm, užkrovėm. Jo, viskas iš valties. Bet čia dar ir jūsų daiktų, žinai. Dar kai plaukiau Atlanto, tai pagalvojau, nu visą vasarą būsiu Lietuvoje, nes vis tiek blokiausia reikės statytis, plus darbai prie filmo, tai tikrai kažkur nepriskraidysiu, tai iš karto šitas 3 dienas joninio, 5-6 sekmanį užsibukinau, nesu, kad ir biškį apsirgęs, bet sakiau varau. Tai plaukimas, bazė buvo vakar, Kukiškių pieva, tai dabar šiandien mus atvežė iki Šalčios. Tai praplauksim Šalčia truputį, paskui plauksim į Merkį ir dar biškį Merkiu paplauksim ir tada grįšim iki savo bazės Kukiškių pievos. Tada rytoj dar plaukimas trumpesnis, jau nuo bazės, nuo Kukiškių pievos ir viskas. Žiauri fainai, toks ir biškį atsigavimas. Biškį mane vringiau negu Dunojų, tai reikia truputį atsargiau. Aišku, Dunojus pradžiai buvo dar siauresnis ir dar be mažiau vandens. Bet žiauriai smagu atsiminti. Ir savo pasiėmiu ir kliuką Dunojinį. Bračios. Geri atsiminimai. Muévense, muévense.
Iki. Tai vakar diskutavom dar su bičiuliais, kad vakar buvo 23 diena, ilgiausia diena ir trumpiausia naktis per metus, joninių naktis, ir paskaičiavom, kad lygiai prieš 3 metus irgi per joninių išvakarės, nu, dienos metu aš išplaukiau savo Dunojumi, pradėjau Dunojus kelionę, 3 metai. Nes atsimu, jo, pirmoji nakvynė buvo Vokietijai pradėjau nuo Juodojo miško. Ir pirmoji naktis ir buvo ta joninių naktis, ir nuo dėlių buvo toks dar biškį keistas jausmas, nes prieš akį laukė belekė kilometrų Dunojum. Ir jo, 3 metai prabėgo, geras. Ir toks įdomus ir tarsi jokingas faktas, kad aš Dunojų perirklavau per lygiai 120 dienų. Nu tiksliau, per 115 dienų aš nuplaukiau nuo Juodojo miško Vokietijai iki Rumunijos Juodosios jūros. Nu, realiai visą ilgį Dunojus perirklavau, bet tam, kad dar grįžčiau civilizaciją, kad aš galėčiau baidarę užsimesti ant kažkokio traliuko ir mane parvežtų į Vokietiją, kad paskui grįžčiau į Lietuvą, tai aš dar plaukiau 5 dienas prieš srovę. Ir man gavosi visa Dunojus kelionė 120 dienų. Tai aš per 120 dienų nuirklavau 3068 km. Ir per 120 dienų aš ir 14 valandų ir 48 minutės perirklavau Atlanto vandenyną, tai tos 120 kol kas lydi mane. Šiaip ir įdomus faktas, kad 12 yra mano pats mėgstamiausias skaičius. Tai 12, 120, panašu. Geras, kažkaip sekasi su šitais skaičiais. Jo, tai biški bambalai kimba, gal reikės maikutį užsidėti. Bet smagu. Tai tokį va joninių plaukimą, tai dalyvavau pats pirmą kartą 16 metais, tai irgi kiek jau, 7 metai atgal, eina savo. Tada be raukšlių buvau, dabar va pilvas biški užaugo. Nebuvo dar sporto salėje, nebuvo kada. Nu, aišku, čia pasiteisinimai, bet ir trenerio dar nemačiau, tai toksai biški apsileidęs. Viliuosi, kad rūpjūtį pradės, tarpasme, mažėti tempai. Nu, tarpasme, tempai jau turėtų būti mažesni ir galėsiu po truputį tvarkytis mitybą. Mitybą, miegą tvarkytis ir pilvūzą. Kaip sakoma, kelionės keičiasi, gėrimas išlieka. Sprite. Šita reklama nėra apmokama. Jeigu Dunojus būtų toksai lengvas, paprastas, tai būtų labai gerai. Bet Dunojus turi 62 užtvankas, nu, ta prasme, dar įskaitant slenkščius. Tai ne visos užtvankos turi šliuzus, tai, na, tekdavo nemažai palaipyti. Tai čia naisti centai. Atsipūtimas. Kai klausiau, kai plaukiau Dunojumi, klausiau podcast'o ir vienas iš podcast'ų buvo Vytaro Razevičiaus. Ir jisai ten šnekėjo apie ką rekomenduotų žmonėm, ypatingai turistams atvykusiems į Lietuvą, ką pamatyti, ką nuveikti. Tai Vytaras sakė, kad pirmą ką rekomenduotų, tai praplaukti Lietuvos upėmis, baidarėmis. Nes mes turime daug upių, daug žalumos. Ir turbūt sutikčiau, jo, nes faina pramoga, ta prasme, kaimo turizmo nemažai, upių nemažai, baidarių mes kraštas,
vien Lietuvoje, jei neklysto, yra, lemba, čia žinau tos skaičius, nu, bet ne vienas tūkstantis baidarių, sudėjus visus nuomininkus. Prasme, mes baidarių turim kaip kraštas. Tai šiaip tai jo, turbūt turistams, va, kad taip ką pasiūlyti, tai baidarės būtų tikrai fainas reikalas. Plaukiam, plaukiam, makalius išlindo. Sekė iš pasko. Sekė. Ir lenkė, tu pažiūrėk, tai gal tu... Ir aplenkė. Viskas. Rūkau. Pažiūrėk, kad bus atvėjų minučių. Rūkimas baigėsi. Ta pačia minutė, kai irklas buvo paimtas į ranką. No. Turime tai pasistengti, vis dar turi šansą. Nu, kam persitemti? Pagarba jaunimui. Aurimas! Kaip sekas? Puikiai. Gerai. Ugniau! Apali, geniai! O, Aurimas! Wow! Žiauri kietai! Dada, kai žiūrėjau? Da! Žiauri kietas. Ačiū. Ačiū. Žiauri neįtikėtina tave čia sakyti. Maržas pasaulis. O kur plaukė? Iki piemas, Kukiškio. Dėkui, mir. Greičio, greičio. Aurimai. Taip. Tinklinio komandą ar turime?